Idėja, Edmai. Nusižievina šitą visą šaką, įkasa į pievelę gražią žalę, o aš paskui padarau paukščius ant tų šakų ir bus statuja. Su paukščiais. Ja. Bus labai labai gražu, tai man kirvuką ir reikia jo žievinti tada. O čia visa šitas va. Kažkur va tai vietai. Garažą netrukdyti. Čia garažą jau dabar beveik niekas ir nevažiuoja, dabar šiluma ateina. Įsikasi, čia bus labai toks efektingas, jisai suprantai. Ir taip užlinkęs, tai gal reikia duplėtą daryti, kaip tu sakai, nu, tą antrą, bet ten padžiūvus yra kažkas labai nudžiūvus. Jis įrangė. Jis jūs ne taip ir, va, nu, gali du būti, suprantai. A čia kaip ją nužėvinė. O liudą tą padėsiu prie sienos, suprantai. Nu, rasim, kur vietą padėti. Jis jau gal geriau atrodys, negu jisai, suprantai, toks. Nu. Va, kokučias. Pažiūrėk, kas čia buvo. Čia buvo tokia, ko aš... Ir aš visą tai turiu sutvarkyti per maždaug, nu, per dvi savaitės. Nes čia nori, nenori, aš turiu pradėti darbą. Toks tas mūsų gyvenimas. Vara. Žiūrėk, medis, kai atsistos, jeigu bus man su paukščiais, galėsiu vietoj paukščių gėdoti. Pala, aš palaikysiu, gerai, gerai. Gerai, stovi čia. Tokia, kad jau... Užteks tos jėgos. Žinai, kurią pusę traukia viskas. Koks to vienas sako. Per nelyg karšiai su valdžia susikybus. Šampanas gavosi. Jo. Jis ateina, būdavo pas mane pašikt. Ir iš ryto kažkur, nu, 8 valandą, va taip jau būdavo tas maršrutas. Ateina, jis atšlubuoja, atšokuoja. Tvoros jam neegzistuoja, mažiukas įlenda per plyšį. Pašika man ant tako ties vartais ir vėl nubėga. Ir jau jis man buvo tiek daėdęs, kad vieną kartą aš atvažiuoju su mašina, o jis vidu iš šiką, supranti. Aš už kažkokį tam pagalį radau ir aš jam užtvojau, supranti. Parkrito jisai, supranti, vau, vau, vau.
Taip gaila man jau pasidarė, galvoju, nu vienas, degu jau šitą, nu ką aš jį čia suklantis kriausiu. Bet paskui jis dingo, matyti, visai suvažinėjo. Iš kur tos va čerkelės, kur gersi bajorų, tai čia Jonelio yra amžinatilsi, Žaliakalnio simbolio buvo. Bet Jonelio ne vien čerkelės man geriausiai patikdavo. Jonelio yra firminis šulinio dangtis, o Sigitas irgi žino. Tai jis ant to šulinio dangčio prekiaudavo. Tai įsivaizduoja, jeigu jis nors ateina, neduok dievą ant šulinio dangčio savo prekiaudavo pasidėjęs. Tai jis puldavo, sakydavo, čia mano, čia niekas kitas daugiau neturi teisės. Tik tai Jonas, paklauskite, kur Jonas prieš kaip dedate prekes. Jeigu pasakys, kad to bus, tai dinkit iš čia, sakė, kad jūsų nematytų. Ir dabar va ta šulinio dangtis, aš jau labai pasigendu, nes aš įtariu dabar kaip išlygino ta nauja, kai buvo rekonstrukcija. Neliko dangtis. Neliko, gal dangtis jau irgi ne tas. Tai šulinys tai turi būti. Šulinys pasislėpės, tada buvo iškilus, toks tartų žemė buvo neligumai tokie, jisai buvo tiesiog grina prekybinė vieta. Stalas, taip aš tai čia galima kiną padaryti tokį kinas. Butaforinį dangtį, nuėti toj vietoj padaryti Jono dangčio atidarymą, paminklas ja. Turgaus simbolį Jonui. Taip, galima Jonui padaryti. Taip, beliko. Tai kada pirmą, darom? Pirmą čia turim padarytą, paskui daryti ten. Išvažiuoju labai paprastai, čia pavyzdžiui, Kelmučių buvo. Pereitą rūdienį Sigitą atsivežęs, sakau, čia jie valgomi ar ne, Sigitas pažiūrėjo, sako, tik šnai, kepurėlės kotus, lauk ir gali tiesiai. Tai aš kažkaip tris keptuvės pasidariau, žinai, fantastiškai, tiesiai. Tvarkingose namuose. Sigį reikia iš karto paruošti. Pagalvok, Žaliakalnio, tokia drėgna žemė. Čia yra požeminė skulptūra, žinok. Čia, be abejo. Tai kaip atvalai, supranti, tai yra, supranti, galima būtų parodą tokią padaryti. Atsikask pats. Požeminių skulptūrų. Meno parke buvo, čia prieš mėnesį laiko turbūt, šaknis paroda, nesimno kinuose. Sodėkos. Sodeika buvo kelmose, ne aš esu. Jo. O paskui, žinai, turbūt irgi matėjai, kaip į skrusdelyną įlėja skystą išlydytą aliuminį. Tai, aišku, skrusdeliam tai chana, bet į tos urvelius pribėga aliuminio, paskui iškasa, nuplauna su pieskos rūjka ir gaunasi medis toksai, žinai, priešingas, atbulinis.